Šiandien gimtau, brega. Sveiki, hebrytė. Mes ir vėl upėje, šį kartą didesnėje. Matot, platesnė. Va ir mantas ryšasi kažką dedasi. Pradėsiu žvejybą štai tokiu geltonu. Guminuku va, štai tokiu geltonu. Na ir ir atvažiavom šiandien į Minijos upę. Ruduojau. Rugsėjais. Na ir tikimės pagauti rudeninių gražių ešerių. Galbūt koks tai lydekas užkips. Tokie būtų šiandienos užmai. O, gražus. Visai gražus ešerys, seniuk. Geras. Panaudosim graičių tavo. Geras, gražus ešerys, vau. Geras. Ką, būsiu net už šešią žvejybą. Pirmas laimikis Minijos upėj. Kiek čia, 5 minutės? Jo, 5 minutės braidimo Minijos upėj, pirmas ešerys. Nepasisveikit, nespėjom. Super. Nu, jeigu taip čia bus. O, gražuolis. Ešeriukas. Nu, gražiai kūprą pastatės. Ant kokios gumos? Šviesios, va, sakau. Ant ryškesnės. Imsi mano geltoną, pamatysi. Bet kaip gerai, va, ten nusimetė. Turiu. Turiu. Geras. Oho, kokie smūgiai. Gražus ešerys. Geras, man tu iškybo iš karto man. Toj pačioj vietoj, ar ne? Jo. Grįžtelio reikės man tai tavo. O, gražuolis. Gražuolis. Geras. Gražus išryjai šakės. Vau. Vau, tikrai. Tai. Vau. Geras, super. Super. Dar tik pasakiau, kad žiūrėk, sakau, tu ir man paims paukštyrą. Gražus ešeriokas. Tikrai fainas eksponatas. Nepiktas, nesišiaušė šitas. Nuplauk. Tai šiandien tik atvažiavus, Minijos ešeriai tikrai nustebino. Dar didesni, dar gražesni. Tikimės pagauti dar ne vieną. O, ten gera vieta po tais medžiais. Matot, palinkė medžiai. Tokia kaip pilankėlė. Ten tikrai būtinai praskanuosiu. Reik pamėti ten, prabandyti. Po šito medžiu du ešeriai gražu sėdėjo. Tai patikrisim, kas ten gyvena. Mato toks geras baseinas, įlanka, srovė ir visur tenai sumažėjo. Tai manau puikiai vieta pabandyti.
ešerys vėl. Opa. Na, na, tas didelis. Kaip prieš tai trys. Bet ešerys. Tik pasikeičiau guminuką į savo ešerių žudiką. Ir štai ešeriukas. Čia ganėtinai negilus ruožas. Tai manau, reikia truputį paeiti kažkur toliau nuo srovės. Dar kartais ir žmonių vienas kitas baidarėm papolą praplaukė. Manau, reikia kažkur eiti labiau, kur duobių yra. Nes kaip tik duobė, taip žiūrėk ir ešerys ten sėdi laukia. Opa, blemba, čia prie pat pasėmiau, čia grinai, į paleidą. Dar vienas ešerys. O, kad neša į žuolės. Gražesnis. Opa, gražuolis. Super. Piktas šį kartą. Kuprasčiausia, paleidžiam. Нахуй.
Op, turiu. Kažkas ant kabliuko. Šerys. Dar vienas širiokas. Šeštas šiandien jau bendrai sudėjus su manteliu. Štai gražuolis. Paukiam. Opa. Žinai, kaip pagavau? Žiūrėk, palinuosi taip, pamačiau, kad ten į žolę siplaukė. Palinuosi pistas į žolių. Hop. O taip, įleidau tiesiog į žiemą. Dar ant sešerys. Geras, geras. Super. Žiauriai patiko minija kaip upė. Šešis ešeris jau padovanojo. Man tai tuo tarpu vieną. Super, žiauriai super. Žuvies tikrai mini yra. Mačiau žiauriai didelį šapalą, nežinau, kokių 3 gal 4 kilogramų buvo. Toks didumo. Ten pastovėjau ant skardžio. Ir nuo skardžio viskas matės labai gražiai, nes vanduo ganėtinai skaidrus. Tai žiauriai, žiauriai gražus buvo. Pirmą kartą realiai tokį mačiau. Savo akimis praplaukianti. Bet taip lietai, tingiai, bet žiauriai fainas. Tokį pagavos būtų, oho. Tai būtų mano pintukas tokia neatlaikyto. Na ką, 4 ešeris minijoje pagavau štai tokiu guminuku. Tai sakau, dabar noriu įsidėti tokį vieną labai panašų į ešerį guminuką. Pasižiūrėsiu, kaip šitas veiks. Aš galbūt kokį tai laimiukį, ar nelabai. Va, tokį. Pabandysim dabar. Gražios spalvos man jo. Galvoju, gal dar visai sudirbt turėtų. Aš tikrai negaliu skūsti savo vadinamą ešerių žudiku, kaip aš jį vadinu.
dirbo gražiai. Na ką, brangus draugai, beinant atgal po pabraidimo laukais, kaip matot, tai ką galiu pasakyti. Superkotas, antra žvejyba, mano favoritas, whitebeardas. Štai, superkotas, mano riobi ryte, taip pat labai gerai dirba. Su šito kotu. Tai galiu pasakyti, kad iš tikrųjų vienas malonumas traukti žuvį. Dar va atsakiau, čia užeisiu. Einant namo, pabandysiu dar kartelį pratraukti. Ir ten paskui toliau už tokio vieno posūkio bus dar tokia įlanka nebloga. Ten sakau, dar irgi pabandysiu. Na ir manau, šiandien bus užtektinai jau, nes visgi vakarėja, saulė jau leidžiasi. O dar ilgas kelias grįžti į Šiaulius, apie 130 km. Tai, manau, užteks to žvejybos ir pats metas bus traukti namo. Ir sėtis, rytoj sekmadienis, pabūt su šeima. Na ir pirmadienį ateis kipti vėlį darbus. Na ką, draugai, einam toliau link automobilio. Dar ten vat už tų krūmų bus viena gera vieta, dabė tokia. Tai reikia patikrinti tą duobę. Na ir ką. Šiam kartui bus viskas. Nežinau, kodėl, bet turiu tokią nuotą, kad toj duobėje dar ant išvažiavimų paskutinį ešerį pasigausiu. Na ir ką. Esmė tame, kad puikiai praleistas laikas. Žiauriai gražus ešeriai. Stipriai kovoja, aršus, pikti. Na ir tas yra svarbiausia. Linksmiausia. Ir ką galiu pasakyti. Šiandien dienos tandemas buvo mano ešerių žudikas. Tai tas toks tamsiai geltonas, toks labiau jausinės spalvą nešantis guminukas. Na ir taip pat šiandien puikiai pasidarbavo. Du laimikius atnešė. Tas pats geltonas, ryškiai geltonas guminukas. Tai va, tiek tu būtų naujienų. Reikia, manau, bandyti eiti laukų toliau.